Priekulė buvęs bažnytkaimis Klaipėdos apskrityje, Minijos upės dešiniajame krante, 20 km į pietryčius nuo Klaipėdos. Apylinkės gyventos nuo seno, tai liudija akmens amžiaus bei 3-12 amžiaus radiniai. Viena iš radimviečių čia, šalia Piktvardės upelio, Stragnų antro kaimo teritorijoje esantis Skėrių kapinynas. Laisvės kovų ir tremties istorijos muziejuje saugomi galbūt 3-4 amžiaus baltų papuošalai rasti Priekulės apylinkėse, apyrankės, segių liekanos, pakabukai, antkaklių fragmentai, žiedai bei romėniškos monetos. Pirmą kartą Priekulės vardas raštiškai paminėtas 1540 metais Klaipėdos miesto valdybos mokesčių knygoje. Anot Henricho Alberto Kuršaičio, vietovės pavadinimas tikriausiai esąs senovės baltų kuršių kilmės Priekuls. Išvertus į vokiečių kalbą galėjo reikšti prie akmenų. Hansas Karalius teigia, kad Priekulės pavadinimas kilo nuo smuklininko ir seniūno Luko Priekulės, gyvenusio Paminijos kaime. Pagal turimus duomenis Priekulė nuo 16 iki 20 amžiaus vidurio klostėsi kaip administracinis, dvasinis, prekybinis centras. Ypatinga Priekulės plėtrą lėmė jos mazginė padėtis. Čia kryžiavosi keliai bei laivybai naudota Minijos upė. Spėjama, kad 16 amžiaus pradžioje, gal ir anksčiau, dabartinės Priekulės gyvenvietės vietoje buvo 2 svarbių kelių sankryža. Reikšmingesnis kelias ėjo iš Klaipėdos pro Minijos karčiamą prie perkėlos per upę ir tolyn Šilutės Tilžės link. Skersai jį kirto kelias nuo Pamario į Stragnus vedęs į antrąją šiaurinę perkėlą per Miniją. 1846 metais Priekulę perkirto visai nauja kryptimi nutiestas plentas iš Klaipėdos, vėliau pratęstas iki Tilžės. Minimas plentas buvo grįstas akmenimis. Šiuose nuotraukose matome kelio dalį nuo Priekulės šiaurinės dalies link Klaipėdos. Jose užfiksuoti 1937 metų kelio remonto darbai. 1927 metais atidarytas autobusų maršrutas Priekulė-Klaipėda. XIX-XX amžiuje mažosios Lietuvos miestuose vis plačiau pradėta naudoti patvaresnė kelių danga, akmenų grindinys, vietinė tarme vadintas brukiu. 20 amžiaus 60-mečio pabaigoje dar buvo grįstas visas Priekulės centras, kiemai, kelias į geležinkelio stotį bei jos prieigos. Tiesa, buvo ir betono šaligatvių. Klaipėdos gatvės nedidelėje atkarpoje dar neseniai buvo senasis betoninis šaligatvis, nuo gatvės atskirtas metalinė juosta. Šis kelias veda į Priekulės geležinkelio stotį. XIX amžiaus pabaigoje nutiestas geležinkelis Klaipėda-Tilžė mažiau palietė gyvenvietės istorinį brandolį, perkirsdamas tik kelią į Pamarį. Raudonplyčiai Priekulės geležinkelio stoties pastatai baigti statyti 1875 metais. Stoties kompleksas sudaro 7 pastatai. Pagrindinis stoties pastatas su kasomis, laukiamąja sale, restoranu, tarnybinėmis patalpomis. 2 gyvenamieji namai tarnautojams, 1 skirtas stoties viršininkui, vandens bokšto ir sandėlio pastatai bei 2 ūkiniai statiniai. Šalia stoties buvo nedidelis parkelis, dabar čia gyventojų daržai. Senųjų gyventojų prisiminimuose tas ugnis pjaudantis vežimas buvo velnio darbas, o jam pravažiavus žmonės ir gyvulius apimdavo siaubas ir išgastis. Taip pat geležinkelis kirto Minijos upę. Per ją 1882-1875 metais buvo nutiestas tiltas, sugriautas per Pirmąjį ir Antrąjį pasaulinius karus ir vėl atstatytas 20 amžiaus 50-metyje. Dar vienas geležinkelio tiltas Stragnų kaimo teritorijoje, kertantis Piktvardės upelį, pastatytas taip pat 1875 metais. Kitam transportui skirtas Perkaso tiltas per Piktvardės upelį, pastatytas 1910 metais. Didysis Vymerio tiltas 1886 metais pastatytas ties senąja Minijos karčiama, dabar Stragnų antrojo kaimo teritorija.
Pasakojama, kad Antrajam pasauliniui karui baigiantis šalia jo buvo nutiestas tvirtas medinis tiltas, kad nebūtų gadinamas didysis tiltas. Minijos upei nusekus dar galima pamatyti to papildomo tilto polių likučius. 1885 metais dvarininkas Gleichas pastatė Priekulės paštą. Iki tol pašto stotis veikė Minijos karčiamoje. 1881 metais įrengta telegrafo stotis, o 1902 metų rugpjūčio 19 dieną pradėjo veikti telefonas. Jau 16 amžiuje Priekulėje buvo statomi įvairūs pastatai. Deja, karai, gaisrai ir kiti įvykiai juos sunaikino. Daugiausiai pastatų čia buvo statoma gyvenvietės ekonominio suklestėjimo laikais, XIX amžiaus pabaigoje bei XX amžiaus pirmoje pusėje. Priekulės miesto centrui ir pagrindinėms gatvėms būdingas perimetrinis pastatų išdėstymas pagal gatvės liniją. Rytprūsiams būdinga architektūra atsispindi ir Priekulės pastatuose. Jiems įtakos turėjo įvairūs architektūros stiliai – gotikos, renesanso, baroko, klasicizmo, istorizmo, eklektizmo, moderno, tautinė architektūra, naujoji architektūra, konstruktyvizmas, funkcionalizmas. Tolėliau nuo Priekulės centro, einant Senojo kelio iš Pamario atkarpa, stovi Priekulės valsčiaus teismo pastatų kompleksas. 1849 metais Priekulėje įkuriama Klaipėdos apskrities teismo komisija, paskiriamas teisėjas ir sekretorius. Jie turėjo keletą pavaldinių – 2 raiti pasiuntiniai, 2 egzekutoriai, 1 kalėjimo prižiūrėtojas. 1913 metais Priekulėje veikė valsčiaus teismas, kalėjimas, teismo antstolis, dirbo advokatas ir notaras. Teismo administracinis pastatas statytas 1849 metais, po to, kai ankstesnis sugriautas 1848 metais, neramumų metu. Pastato pirmajame aukšte buvo teismo įstaiga, antrajame aukšte teisėjo butas. Ant pastato pritvirtinta atminimo lentelė čia 1860–1863 metais teisėjavusiam rašytojui Ernstui Vichertui. Šalia stovintis 2 aukštų raudonų plytų mūro pastatas statytas 1890–1891 metais. Tai teismo darbuotojų gyvenamasis namas ir galimai kalėjimo administracijos patalpos. Ant šio pastato yra lentelė, nurodanti saugumo struktūrų veiklą pokaryje. Vidinėme kieme išlikęs buvęs kalėjimas, areštinė. Štai čia antras teismo gyventojų gyvenamasis namas. Abu pastatai statyti XIX amžiaus pirmoje pusėje. Pokaryje juose įsikūrė įvairios paskirties ligoninės įstaigos. Priekulėje veikia 2 policijos postai – pietinis ir šiaurinis. Šiaurinį žandarmerijos pastatų kompleksą sudaro 3 statiniai – administracinis, ūkinis ir sodo namelis. Ant administracinio pastato išliko autentiška lentelė su pastatymo data – 1909 metai. Teigiama, kad tai geriausiai išlikusi žandarmerija mažojoje Lietuvoje. Žandaras ne tik dirbo, bet ir gyveno čia. Darbo kambarys buvo pirmame aukšte, ten pat ir virtuvė, svetainė. Antrame aukšte buvo miegamieji. Žandarmerijos pastatas gana dideliame sklype, kuriame augo sodas. Pokaryje čia veikė saugumo būstinė, vėliau kaimiškoje apylinkė, o dabar Laisvės kovų ir tremties istorijos muziejus. Teisinę pagalbą gyventojams teikė Priekulėje dirbę advokatai. XIX amžiuje dirbę advokatai Priekulę laikė laikiną priebėgą ir ilgai neužsibūdavo. XX amžiaus antroje pusėje advokatu ir notaru dirbo Eduardas Klamrotas. Beje, šalia savo namo buvo įkūręs nedidelį parką. Pastarieji dabar priklauso Ievos Simonaitytės gimnazijai. Kasgi tie ekonominio gyvenimo dalyviai? Tai karčiamos, dvarai, prekybos ir gamybos įmonės, įstaigos, organizacijos, pavieniai asmenys, netgi bažnyčia. Prekybiniai mainai Priekulėje, esančioje prie pagrindinio kelio iš Klaipėdos į Šilutę, Tilžę, turėjo vykti seniai. Gal šioje vietoje 17 amžiaus pradžioje stovėjo Urbano
Jagentoifelio kulmiškoji karčiama. Tos pačios smuklės ir dvarelio savininkais buvo dar keli asmenys, kol 1759 metais dvarą ir karčiamą įsigijo Johanas Friedrichas Gleichas. Kulmiškojo dvaro pastatai buvo įsidėstę stačiakampiu aplink Turgaus aikštę. Štai šis liaudiškos architektūros namas, pastatytas apie 1765 metus, buvo pagrindinis dvaro gyvenamasis pastatas. Šioje vietoje kažkada stovėjo karvidė. Vietoje jos XIX amžiaus pabaigoje kulminis dvaras pastatė Turgaus halę. Čia buvo dvaro kalvė, o 1925 metais pastatė gaisrinę. Galbūt tame skvere arčiau gatvės stovėjo dar vienas dvaro pastatas. XIX amžiuje pagrindinės kulminio dvaro savininkų pajamas sudarė nuompinigiai už abi priekulėje esančias karčiamas bei mokestis už naudojimąsi turgumi. Nuo 1862 metų Turgaus aikštėje vykdavo žemės ūkio technikos parodos ir mugės. Turgaus halėje buvo prekiaujama žemės ūkio produktais, įvairiais smulkiais dirbiniais. Į pietvakarius nuo jos, tarsi praplatintoje gatvėje, tarp dviejų karčiamų, buvo gyvulių arklių turgus. Arčiau kryžkelės buvo prekiaujama žuvimi. Palei pietinį aikščių pakraštį stovėjo prekybos paviljonai. Trečiadieniais vykdavo kas savaitiniai turgus, o kasmet metturgiai. Be to 1885 metais dvaras pastatė paštą, kuris irgi davė pelno. Gleichų šeima dvarą valdė iki 1910 metų. Nebelikus pilnamečių šeimos narių, 1910 metais dvaras buvo parduotas pirkliui iš Tilžės, Vertmanui ir buvusiam dvaro valdytojui Tierfeldui, kurie dvarą išparceliavo dalimis. Priekulės kilmingojo dvaro sodyba yra patogioje vietoje ties perkėla per Miniją, greta kelio į Stragnus. Šis dvaras išsivystė iš 1644 metais įkurtos krašto prižiūrėtojo Kameryro sodybos. 1723 metais šią pareigybę panaikinus tapo nuomojamu dvaru. 18 amžiuje dvarą nuomojo valsčiaus amtmonai Posernos, 19 amžiuje dvarą iš varžytinių pirko įvairūs asmenys, kol 1850 metais jį įsigijo apskrities viršininkas Hermanas Šperberis. Jis 1866 metais dvarui išrūpino karališkąją privilegiją, suteikusią riteriškojo dvaro rangą. Dvarą paveldėjęs sūnus Kurtas Šperberis XIX amžiaus pabaigoje pastatė dvaro garinę spirito varyklą, skalbyklą, arklides, kiaulidę, kluoną, karvidę, svirną, kumetyną, smuklę. Be to vykdė žemių kultūrinimą, drenavimą, užsodino mišką nuo geležinkelio stoties iki Vilhelmo kanalo. 1885 metais dvarui priklausė dvaro sodyba, Braciškių polivarkas, Plikurių polivarkas, Strykio polivarkas, priekulės geležinkelio stotis. Pagal valdytos žemės plotą šis dvaras tuo metu Klaipėdos apskrityje buvo didžiausias ir turtingiausias, mokėjęs didžiausius žemės mokesčius. Dvaro aplinkai ir kraštovaizdžiui dvarininkai skyrė nemažą dėmesį. XIX amžiaus antroje pusėje šalia dvaro įkūrė poilsiui skirtą parką. Šiuo metu medžių masyvas išretėjęs, vyrauja vietinės kilmės medžiai. Klevas paprastasis, liepa mažalapė, uosis paprastasis. Parke suformuotų alėjų būklė prasta. Parko gilumoje yra apžvalgos kalva. 20 amžiaus 60-metyje šalia alėjų dar žydėjo gėlės, o ant apžvalgos kalvos augo didelis medis, po juo stovėjo suoliukai. Į apžvalgos kalvą vedė įvijęs takelis. Parko pabaigoje kitoje kelio pusėje išlikusios senos neveikiančios kapinės. Buvo priekulės riteriškojo dvaro. Žemėje jose laidoti dvarininkų Šperberių šeimos nariai. Dabartinį priekulės Vingio parką 20 amžiaus pradžioje užveisė dvarininkai Šperberiai. Galbūt rekonstravo iš senesnio 17-18 amžiaus parko. Peizažinis parkas išsidėstęs vaizdingoje Minijos upės kilpoje, išliko daug senų galingų ąžuolų, liepų, uosių, klevų. Parke yra vadinamas priekulės arba Posernos ąžuolas.
Drutakamienio medžio apimtis 4,70 m, skersmuo 1,5 metro, aukštis 25 metrai. Jis yra apie 400 metų amžiaus, deja dabar jau išvirtęs. Kliošių parką XIX amžiuje Minijos upės vingyje taip pat įkūrė dvarininkas Šperberis. Šiuo metu parkas panašus į mišką su vingiuotais keliukais ir takeliais. Parke anksčiau augo gana daug egzotinių medžių ir krūmų, iš kurių tik 7 rūšys sulaukia šių dienų. Labiausiai akį traukia paprastieji bukai. Beveik visi Kliošių parko bukai įspūdingų matmenų, aukštis 20–30 metrų, skersmuo 40 ir 1,30 cm. Parko teritorijoje palaidotas Klaipėdos krašto kunigas, spaudos darbuotojas, pedagogas Johanas Friedrichas Šrėderis. Taip pat išlikusi dvarininkų Baumgartų šeimos kapavietė. Be dvarų tiek pačioje Priekulėje, tiek jos apylinkėse tarpukaryje veikė gausybė įvairių prekybos, maitinimo, apgyvendinimo, pramogų, medicinos įstaigų, gamybos įmonių, taip pat bankai ir taupomosios kasos, buvo ir pavienių amatininkų. Tikriausiai šiuo seniausiu Priekulės keliu 13 amžiuje atvyko pirmieji vokiečių ordino nariai, o kartu su jais atkeliavo ir įsitvirtino šios krikščionybės kryptys – katalikybė ir liuteronybė. Pagal 1644 metų bažnyčių vizitacijos protokolą jau 1287 metais vokiečių ordino laikais Priekulėje stovėjusi katalikų koplyčia. Šiame pranešime paminėta, kad kunigas ir mokytojas neturėjo kuo skųstis. Vokiečių ordinas veikiamas Martino Liuterio krikščionių bažnyčios reformatoriaus idėjų 1525 metais tapo pasaulietinė valstybė ir iš katalikybės perėjo į liuteronybę. Liuteronų tikėjimo svarbiausias šaltinis yra šventasis raštas. Stovime senųjų kelių sankirtoje. Štai ten, kur skverelis su baltu kryžiumi, slenkant amžiams kūrėsi ne vieni Priekulės maldos namai. Evangelikų liuteronų parapijos statusas Priekulės bendruomeniai suteiktas 1587 metais. Jau tuomet stovėjo bažnyčia. Kokia ji buvo, neaišku, gal mūrinė, greičiau fachverkinė. 1688 metais kunigaujant Vilhelmui Martiniui buvo pradėta statyti nauja bažnyčia, kuri baigta 1697 metais. Tai buvo plytinė bebokštė, ištiestos stačiakampio formos su giliais rūsiais bei atskira varpinė bažnyčia. Į pamaldas kvietė varpinėje kaboję 2 varpai. Aštrialiežuviai žmonės atidžiau įsiklausę į jų gaudesį, tarėsi girdi juos kartojant: klumbiai buteliai, klumbiai buteliai, klumbiai buteliai. 18–19 amžiuje sujungiami sakykla ir altorius, įrengiami vargonai, pristatomas maždaug 40 metrų bokštas su laikrodžiu. Bažnyčios viduje suolai užėmė pagrindinę namą iki altoriaus, taip pat buvo statomi šoniniuose balkonuose kūruose. Balkonuose sėdėdavo vyrai, o navoje moteris. Kalbama, kad didžiųjų pamaldų metu tilpdavo iki 3000 tikinčiųjų. Per Pirmąjį pasaulinį karą ir tarpukarių bažnyčia nenukentėjo. Tik Antrajam pasauliniui karui einant į pabaigą, sovietų kariai 1944 metais bažnyčią padegė, susprogdino jos bokštą. Kiek vėliau vietos gyventojai Rūsiuose buvusius kunigų palaikus perkelė į Elniškės kapelius. 1957 metais nugriauti didžiosios evangelikų liuteronų bažnyčios mūrai, buvusi tvora aplink šventorių, išdraskyti kapai, vėliau suformuotas šis skveras. Per stebuklą išlikęs kilmingojo dvaro amtmono Jakobo Franco Posernos akmeninis antkapis, papuoštas herbu ir įrašyta informacija apie palaidotojį ir jo gyvenimo kelią. Dabar Lietuvoje itin retas šios rūšies objektas. Simboliniai bažnyčios pamatai ir altorius pastatyti pagal Marijos ir Martyno Purvinų projektą 1992 metais. Idėją bažnyčios įamžinimui pasiūlė kunigas Darius Petkūnas. 2016 metais
Bažnyčios šventoriaus dalyje ties bažnyčios sargo nameliu atliktų archeologinių tyrimų metu rastos 159 įvairių daiktų liekanos, o šią kelių šimtų metų senumo raudoną bažnyčios plytą padovanojo vienas muziejaus lankytojas. Priekulės bažnyčia bent jau tarpukariu valdė žemę iki pat geležinkelio pervažos. Tame plote tebestovi kiti jos pastatai: sargo namelis, klebonija, antrojo kunigo namas, liaudės mokykla bei parapijos namai, kuriuose dabar veikia Priekulės evangelikų liuteronų bažnyčia. Buvę parapijos namai pastatyti 1903 metais už privačias ir valdžios lėšas. Vieno aukšto, raudonų plytų mūro pastatas turi istorizmo su neogotikos ir liaudės architektūros bruožų. Antrojo pasaulinio karo pabaigoje pastate buvo įrengtos arklidės, pirmais pokario metais mechaninės dirbtuvės. Pastatas 1948 metais išnuomotas atsikūrusiai Priekulės evangelikų liuteronų bendruomeniai, bažnyčiai įrengti, nes senoji bažnyčia pokaryje buvo nugriauta. 1953 metais sovietų valdžia kėsinosi ir šį pastatą atimti. Tik po ilgo bylinėjimosi patalpos buvo išsaugotos bendruomenės reikmėms. 1956–57 metais prie bažnyčios vakarinio frontono buvo pastatytas raudonų plytų bokštas. Jame pakabinti 2 varpai, atgabenti iš pokaryje nugriautos kairių liuteronų bažnyčios. Nuo 16 iki 20 amžiaus vidurio Priekulės parapijoje dirbusius kunigus mena įrašai įvairiuose dokumentuose, knygose bei išlikę negausūs atvaizdai. Šis namas buvusi baptistų bažnyčia. 19 amžiaus viduryje Priekulėje buvo tik keli baptistai. 1864 metais gruodžio 8 dieną 180 baptistų prieš tai priklausė Klaipėdos bendruomeniai įkūrė Priekulės baptistų bendruomenę, kurią sudarė tik vokiečiai. Priekulėje tenykštė koplyčia buvo pastatyta 1914 metais, o pašventinta 1915 metais. Evangelikų baptistų bažnyčia save laiko visiškai nepriklausoma nuo valstybės. Krikštėjami ne vaikai, o jau suaugę, gali suvokti tikėjimo esmę žmonės. Šie maldos namai pastatyti 1923 metais. 20 amžiaus 4 dešimtmetyje baptistų bendruomeniai vadovavo mėsininkas Richardas Mankus. Priekulės evangelikų baptistų bažnyčioje po Antro pasaulinio karo pristatytas 2 aukštas įrengti butai. Šalia senojo kelio ant kalvelės stovi kukli balta Priekulės katalikų bažnyčia. Iki 1923 metų Priekulėje katalikų bendruomenės nebuvo. Minimi tik pavieniai katalikai. Katalikų bendruomenė susikūrė Lietuvos nepriklausomybės metais Klaipėdos kraštą prijungus prie Lietuvos. Iki 20 amžiaus 40-mečio vidurio Priekulės katalikai savų maldos namų neturėjo. Pamaldos vykdavo iš Priekulės evangelikų liuteronų parapijos, nuomotose, bendruomenės namuose, kituose pastatuose. Jas laikydavo katalikų kunigai iš Klaipėdos. 1936 metais sudarytas Priekulės tikinčiųjų bažnyčios statybos komitetas įsigijo žemės sklypą iki tol neapstatytoje vietoje, kuri priklausė 20 amžiaus pradžioje išparceliuoto Gleicho dvaro žemėms. Šaltiniuose apie bažnyčios statybos iniciatorius esama prieštaringų duomenų. Viename jų minima, kad katalikų bažnyčios statyba Priekulėje rūpinosi vokiečių katalikų vadovas Bonifacijus, kurio būstinė buvo Paterborne, o pastatyta bažnyčia globojo kunigas Burgeris, 1939 metais išsikėlęs į Klaipėdą. Kitame šaltinyje nurodyta, kad Švento Antano Paduviečio bažnyčia Priekulėje pastatyta kunigo Nikodemo Petkaus pastangomis. Bažnyčia buvo pradėta statyti 1937 metų pavasarį, o pašventinta 1938 metų Liepos 3 dieną. Bažnyčios architektūra turi 20 amžiaus pirmoje pusėje paplitusio moderno stiliaus bruožų.
Pokario nuotraukose užfiksuoti didžiojo altoriaus vaizdai rodo, kad bažnyčios interjeras, puošyba buvo kuklus, o didysis altorius buvo ypač paprastas. Centre stovėjo tik gailestingojo Jėzaus statula. 20 amžiaus antroje pusėje klebono Henriko Šulco pastangomis didysis altorius pakeistas. Iš vienuolės Augustinos onos Galdikaitės 1965 metais įsigytas ir iš Padvarių koplyčios atvežtas italų skulptoriaus Jozefo Riefeserio meistriškai pagamintas puošnus neogotikinis 19 amžiaus pabaigos, 20 amžiaus pradžios medinis nukryžiuotojo Jėzaus altorius. Altoriuje įstatytas senas italų dailininko Rossini drobėje tapytas Jėzaus nukryžiavimą vaizduojantis paveikslas. Lėšas didžiajam altoriui įsigyti paaukojo parapijietė, kuri pati gyveno gana vargingai. Ant sienų kabo kryžiaus kelio stočių paveikslai. Šonuose stovi gipsinės švenčiausios mergelės Marijos ir šventojo Antano Paduviečio statulos. Bažnyčios bokšto viršūnėje įrengtoje varpinėje dar neseniai kabojo senas bronzinis varpas, manoma atgabentas iš kažkurios sugriautos Rytprūsių ar Klaipėdos krašto šventovės. Varpas pagamintas 1662 metais ir yra užrašai lotynų kalba bei užrašas vokiečių kalba. Vertimas skamba taip: Garbė Dievui aukštybėse. 1662 viešpaties metais ir didžiai gerbiamas valdovas kurfiurstas Friedrichas Vilhelmas. Po užrašu išlietas reljefinis ženklas – laurų vaidikas su vertikaliai išdėstyta kurfiursto vardinė monograma CFW. Ji rodo, kad varpą valdovas bažnyčiai padovanojo. Pasak dailės istoriko varpų tyrėjo Gintauto Žalėno, bronzinį priekulės varpą nuliejo karaliaučiaus meistras Hansas von Ohrumas. Manoma, kad tame plote buvo nedideli Mėlynojo kryžiaus draugijos arba Blaivystės draugijos maldos namai, įkurti XIX amžiaus pabaigoje arba XX amžiaus pradžioje. Draugijos tikslas kovoti su girtavimu. Jos nariai raštiškai įsipareigodavo negerti nelašų svaigiųjų gėrimų, išskyrus vaistus ir šventos vakarienės vyną. Jie rengė surinkimus, tai leidžia manyti, kad priklausė evangelikų liuteronų konfesijai. Artėjame prie katalikų koplyčios mauzoliejaus pastato stovinčio pakilomoje šalia Minijos upės. Koplyčia pastatyta, kai katalikų priekulėje buvo itin mažai. Kas ją pastatė? Vėlgi nelabai aišku. Pirmoji versija, kad XIX amžiaus pabaigoje, XX amžiaus pradžioje pastatą statė Klaipėdos masonų ložiai, Memfis priklausęs katalikas Brunackis, šeimos koplyčiai mauzoliejui. Minimas asmuo gyveno Stragnų kaime, turėjo žemės tame Minijos vingyje. Teigiama, kad žmonos palaikai buvo palaidoti koplyčios mauzoliejaus rūsyje, o viršuje buvo įrengta nedidelė koplyčia pamaldoms. Kita versija. Šį antkapinį paminklą abiem mirusiom žmonom prie Minijos pastatė dvarininkas Mitelštetas iš Minijos karčiamos paveldimojo dvaro. Pastarasis asmuo valdė Minijos karčiamos dvarą, gyveno XIX amžiaus antroje pusėje. Matyt, ir žemės aplink priklausė dvarui. Pokaryje koplyčia buvo nuniokota, išplėštas mauzoliejus, išniekinti palaikai, išdraskytas koplyčios vidus. Kaip nepaminėti surinkimų, liuteronų lietuvininkų religinio judėjimo atsiradusio XVIII amžiaus antroje pusėje. Priekulės apylinkėse veikė Klimkiškių surinkimininkų šaka, pavadinta vadovo Klimkaus Grigelaičio vardu. Pamaldos vykdavo šventadieniais privačiuose namuose, jas vesdavo sakytojai. Surinkime vyrai ir moteris turėdavo sėdėti nusisukę vieni nuo kitų, giedodavo ir melsdavosi, dažnai klaupdavosi. Įdomi smulkmena, pasibaigus pamaldoms buvo atliekami savotiški burtai. Tam naudodavo burteles, tai makštelėse saugomos 100 nedidelių formato kartono kortelių su Biblijos ištrauka ar giesmės posmu. Pasibaigus pamaldoms, jas po vieną traukdavo kiekvienas surinkimo dalyvis.
Priekulės pirmąją spaustuvę Elniškės kaime 1865 metais įkūrė kunigas Johanas Francas Šrėderis, leido vien tik lietuvišką literatūrą, lietuviškus kalendorius, religinio turinio knygas kaimui. Elniškės našlaičių prieglaudoje įsteigta spaustuvė pradėjo darbą 1865 metais. Prieglaudos vaikai mokyti bendrųjų dalykų pagal Šrėderio parengtą programą bei knygų spausdinimo amato. Šiam tikslui buvo įrengta atskira mokykla, laikytina pirmąją poligrafijos mokymo įstaiga Lietuvoje. Pradžioje spaustuvėje dirbo 2 darbininkai, 1866 metais mokytis amato įstojo Kibelka, Martynas Šernius, Jurgis Traušys. Uždirbus lėšų ir nupirkus didesnį ūkį, prieglauda ir spaustuvė 1868 metais persikraustė į Gropiškius. Per 10 metį išspausdino beveik 50 lietuviškų knygų, daugiausiai religinių kalendorių, kelis paties parašytus mokyklinius vadovėlius, leido vieną laikraštį lietuvių vokiečių kalbomis. 1875 metais Johaną Šrėderį paskyrus Klaipėdos apskrities mokyklų inspektoriumi, spaustuvę nusipirko Jurgis Traušys, kuris 1886 metais pastatė naują mūrinės spaustuvės pastatą Drukiuose. Įmonei pakako 2 salių ir sandėlio. Iki 1918 metų veikusi spaustuvė išspausdino 222 knygas ir 8 periodinius leidinius. Abiejų spaustuvininkų išleisti leidiniai iškėlė Priekulę pagal leidybos apimtis į 4. vietą tarp mažosios Lietuvos miestų. Esame prie buvusio Priekulės liaudės mokyklos pastato statyto XIX amžiaus pirmoje pusėje. Pirmoji parapinė mokykla veikė jau 1590 metais, o XVII amžiuje buvo atidaryta parapinė mokykla prie bažnyčios. Tokių mokyklų pagrindiniais mokytojais buvo kunigų padėjėjai precentoriai, beje, kaimo mokyklose šulmistrais vadinti. Pirmasis precentorius buvo Liudvigas Hofmanas, po jo buvo dar 7 precentoriai. XIX amžiaus pradžioje suformuotas naujas mokyklų tipas – liaudės mokykla. Liaudės mokyklą lankė 6–14 metų vaikai bei paaugliai. Mokymas truko 8 metus, o mokė juos seminarijas baigę pedagogai. Religinį mokymą pakeitė bendrieji ugdymo dalykai. Be mokslo žinių pabrėžtas moksleivių valios charakterio formavimas, o XIX amžiaus pabaigoje Prūsijai tapus Vokietijos imperijos dalimi ir germaniškojo patriotizmo diegimas. Savaitinėme pamokų tvarkaraštyje daugiausiai pamokų buvo skiriama vokiečių kalbai. 1878 metais Priekulės mokyklai tapus pasaulietinė liaudės mokykla, jai išlaikyti karališkoji valdžia skyrė 3000 markių dotaciją. 1929 metais Priekulės liaudės mokykloje mokėsi 128 mokiniai. 1938 metais prie bažnyčios pastatyta erdvė 3 aukštų mokykla. Be klasių joje buvo įrengtos aktų ir sporto salės, pagalbinės patalpos, keli butai pedagogams, mokyta vokiečių kalba, vedėjas buvo Maksas Bendikas. Po karo mokykla buvo sunaikinta. Kulminio dvaro pastate iki 1939 metų veikė privati mokykla. Daugelis priekuliečių norėjusių lankyti aukštesniąsias mokyklas Klaipėdoje ar Šilutėje paprastai mokydavosi šioje mokykloje. Joje dirbo 2 mokytojai. Priekulės pradinė mokykla buvo netoli Priekulės už geležinkelio pervažos šalia kelio link Drevernos, pastatyta 20 amžiaus 4 dešimtmetyje. 1932 metais Biko Gropo namuose įsteigta dvikompletė privati pradinė mokykla. 1937 metais ją lankė 51 vaikas, 1936 metais 69 vaikai. Joje dirbo mokytojai Stanislovas Izidorius Jankus, Irena Marija Siliūtė Jasiūnienė.